die hier is van Nielke. Tau kažkas negerai. Sušaras. O kaip tave įmesti tą vandenį? Ką? Eik, eik, jo. Davai. Varyk, varyk į vandenį. Po biški, po biški. Po biški. Ne čia, vandau, ne čia, ne čia. Eik, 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 vandenį. Eik, eik. Eik į vandenį, nu. Nemiegok. Davai, mink pedalą. Mink, mink pedalą. Po biški, davai. Ten vanduo. Ne, nosis pas tave sveika. Kažkaip tu čia silpnai judi. Kažkaip tu čia silpnai judi. Miego nuo. Mažiukas. Mažas, bet piktas. Eik, eik į vandenį. Taip, po biški. Kažkas tau netvarkojči. Nieko, to iškviesim. Pagalba. Miegė visas. Tai gal tu tik tai tingi? Po biški, po biški, po biški.